Sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Šiandien mes vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Taigi, sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Žiūrėkit, ką mes šiandien ragausim? Ogi batonėlis Prince Paul XXL. Šitas batonėlis iki parduotuvių kainavo 59 centus. Žiūrėsim, ar verta šios kainos ar ne. Apžiūrėsim visų, žiūrėsim, kad čia jos pridėta, na, žinoma, kad įvertinsim jos skonį. Taip. Žiūrim, kad čia ji pridėta. Traškus vaflis su kakaviniu įdaru, glaistytas šokoladas, sudedamosios dalys. Cukrus, kvietiniai miltai, alyvų palmių aliejus, trinta kakava, kviečių krakmolas, po to liesi kakavos milteliai, kakavos sviestas, pieno debalai, bulvių krakmolas, emulsiklė netgi yra. Eik tu sau! Tai turėtų būti skanu, tada su emulsikliu. Rapsų aliejus, druska, tešlos, tildymo medžiagos ir daug, daug, daug visko pridėta ir pagaminta. Štai va toks vat batonėlis. Nu ką, gal pakokime, pažiūrėkime, kaip jisai atrodo. Šitas batonėlis, bet to visai nesiniai jisai išrado. Šiais metais, nu, jau, prieš naujus dar buvo. O kažkur tai lakučių mėnesį dar jo nebebuvo. Va, štai taip jis atrodo. Nu, visai didelis toks batonėlis, sakyčiau, o koks jis didelis. Nu ką, gal paragaukim? Nu, davai, paragaukim. Į sveikatą, balta lietuvė. Neblogas toks visai batonėlis, sakyčiau. Ir matyt, jis pasidarė geras studijos sučių, žiūrėti kaip atgal, kas žinot, galatinį verdiktą. Nu, kad kažkus tai jo tikrai kažkus. Nu, aš žodžiu, aišku, viskas. Visai skanus tas batonėlis, ne pats aišku skaniausias, ne, bet ne pats stebiausias. Na, skonis tai toks koks kakavos, gal kaip su pienu kokiu, galbūt šiek tiek. Tai visai aišku jaučiasi, ne, jokavim, emocikas ne tam jisai skirtas. Emocikas yra skirtas tam, kad sujungt produkto masę, kad nebūtų kaip pienas, kad būtų kaip suliukas, kaip šokoladas, va, pavyzdžiui, kaip vašytas, va, pavyzdžiui. Na, toks va skonis, skonį įvertinčiau kokiu, na, kiek čia tas skonį įvertinus, nu. Kad nesumėlausti, įvertinsiu kokiu 7, kokiu tarp 6 ir 7. Labiau traukiant 6,5 kokiu, tai gal stiprus 6 tas labiau. Nu vis tiek, ar betasis šios kainos, po kiek jis kainavo? 59 centai, nu galbūt įvertas, nes visgi skonis netoks ir blogas, aišku, na, bet ne pats geriausias, bet ir neblogas, aišku. Ar vertas jisai tų 59 centų, tai sakyčiau, galbūt ir vertas, nes visgi pats batonėlis yra didelis pakankamai ir jisai tos kainos jisai vertas yra. Tai va, ar dar kartą pirksiu šį, nu, po kodėl laiko galbūt dar nusipirksiu, nes visgi, žinokit, neblogas toks jisai skonis. Nusivertinau tik 6, na, bet vis tiek, skonis jisai neblogas palyginus, tai va. Ar šitą rekomenduočiai paragauti? Nu, paragauti rekomenduočiai kokią nors kitokį, nes šitas, kad toks super labai būtų, tai nepasakyčiau, ne, bet jeigu mėgsti paeksperimentuosius skonis, tai gali paragauti, galbūt ir patiks tokio. Patiko šis video, būtinai paspausk. Laikas, subscribe'us, aš balta lietuvis, kitą kartą.